Tai, Viliau, sveikinam su pergalė. Kaip, kokios emocijos, kokie jausmai, kokios nuotaikos komandai pirmiausia? Geros emocijos, visi patenkinti, laimingi. Tačiau liko dar daug varžybų, rungtynių. Tai čia tik kelio pradžia. Mes dar nieko nelaimėjom. Tiek. Na, vis tiek, prie Žalgirį laimėti ne kasdien pasitaiko dabartinėje situacijoje. Na, kaip prieš rungtynės kokios nuotaikos buvo, ko tikėjot, koks planas buvo ir kas pavyko galbūt padaryti, kad pavyko vis tik laimėti? Tikėjomės, kad Žalgirį žais pirmą numerį. Žinom, kad pradžiai mes turim žaisti nuo gynybos. Tai visa koncentracija buvo surinkti jų vidurį, stipriausius žaidėjus, pradėti savo atakas nuo gynybos. Viskas pavyko, to pasiekoj, pelniam gražių įvarčių. Taip pat, kas trenerio Vaido standartai toliau veikia, tiek gynyboje, tiek puolime. Toks ir planas. Žaisti paprastai, bet užtikrintai. Pats asmeniškai stovėjo Giedrius vartuose, dabar Giedrius traumų stovė, įsibėgėjai, kaip jautiesi pats, nes tik teko įvarčių praleisti, dabar Panevėžys sausos rungtynės, čia puikiai pergalė ir nemažai ir patraukė į tų pavojingų smūgių, kaip pats jau. Jaučiuosi gerai, bet mes su Giedriu sutarėm gerai, vienas kitą palaikom, nepaisant, kuri žais, aš ar jis. Tai žinom, kad ir vienas, ir kitas turėsim savų momentų, turim tiesiog įrodyti. O Panevėžys Žalgiris tai nepadarė manęs geresniu, nepadarė blogesniu, nepadarė Kauno Žalgiris, kai praleidau 4 blogesniu. Nepadarė tas pats Vilniaus Žalgiris manęs blogesniu, kai 4 praleido, aš dirbi toliau, žiūri prieki rungtynės po rungtynių. Kuris epizodas iš šios dienos rungtynių, kai vartininkų įsimins labiausiai, kuris geriausias gal patrauktas smūgis? Reikia peržiūrėti rungtynės. Neatsimenu. Praktiškai nieko. Gal Kazlausko smūgis. Buvo sudėtingiausias, man asmeniškai, ko gero, Kazlausko smūgis pirmam kelny buvo sudėtingiausias. Turbūt pridėjo ir pasitikėjimo, kai atrėmė vieną jau tokį šakį. Be abejo, vienas geras epizodas duoda daugiau jėgų. Na ir tiesiog ką, toliau į priekį žiūrint, ką ta pergalė duos komandai, kaip nuotaikos pasikeis, gal pasikeitė jau komandą? Nuotaikos visada darbingos, pas mus nepasikeičia. Laimim, pralaimim, kitos rungtynės. Dirbam toliau, 5 minutės pašvesim, važiuojam namo, žiūrim į kitą varžovą.